matyti, su daugeliu esame pažįstami, vykdant eilę metų įvairias veiklas, tai atstovauju naujo centrą, kuris vadinasi Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centras. Jisai dislokuojasi trijose pastatuose, kaip matot, Filaretų gatvė 17, Žirmūnų 1B, tai yra centrinė būstinė, ir Džiaugsmo gatvė 44, buvęs jaunųjų gamtininkų centras. Šitas centras buvo reorganizuotas nuo šių metų, tiksliau jis buvo reorganizuotas ir nuo šių metų rugsėjo pirmos dienos pradėjo funkcionuoti, kaip šitą, po šito pavadinimu, iš keturių buvusių centrų, tai yra Lietuvos mokinių informavimo ir techninės kūrybos centro, Lietuvos jaunųjų gamtininkų, Lietuvos mokinių studentų ir sporto, Lietuvos jaunimo turizmo centro. Į vieną junginį, kuris dabar va šitai vadinasi. Mūsų tinklapis, kaip matote apačioje, yra www.lmnsc.lt, reiškia, kur visos veiklos yra sudėtos ir visa informacija apie šitą centrą. Tai norėjau ties šitą vieną skaidrę apsistoti, ką mes čia darom, kokie mūsų veiklos dabar pagal įvairias sritis, kurios buvo anksčiau keturiuose centruose. Pagal sutarimas su Švietimo ir mokslo ministerija mes privalėjom į nuostatus įdėti visas veiklas ir funkcijas, kurios veikia senose centruose ir ne viena jokių būdų negalėjo dingti iš akiračio. Tai buvo viena iš pagrindinių reiškia veiksmų. Na, tikslas kitas buvo sujungti, kad sutaupyti valstybės lėšas, galbūt valdymo lėšas ir panašiai. Per visus keturis centrus sumažėjo 42% struktūra. Tačiau mums pavyko išsaugoti pagrindinius specialistus. Na, pensinio amžiaus žmonės, reiškia, buvo, kaip pasakyti, pasiūlyta eiti pensiją, sakykim taip. Kai kurie pensinio amžiaus žmonės palikti kaip specialistai, be kurių apsieiti negalėjom, bet visumoje tai daugiau mažiau tie žmonės liko specialistai, kurie pagal savo kompetenciją, pagal savo lygį, reiškia, atitiko tas visas sąlygas, kurios buvo iškeltos naujam centrui. Ir tokiu būdu yra suformuotas naujas kolektyvas, naujas centras. Skyrių yra iš viso 17, aš visų nerašysiu, ten su viešųjų pirkimų teisės skyrius, kaip o toks yra, metodikos atskirai ir kompetencijų, tai yra, tarkim, tariant, kvalifikacijos kelimą, jeigu taip dabar jis taip moderniau vadinasi, mokytojų kompetencijos skyrius. Vat, na ir visi kiti skyriai ūkio, ten buhalterija ir taip toliau, jaunimo nakvinės namai, skaitinis padalinys yra, reiškia, toliau yra paslaugų skyrius, kuris, reiškia, užsima vien tik tai, sakykime, būrelinė veikla su tom paslaugom, kurias teikiam vaikams ir, reiškia, gaudami iš lėšas, dalinai apmokant būrę, reiškia, vadovams atlyginimą. O čia mes išdėstėm vat, visas veiklas, kurie buvo anuose per visus keturis centrus, reiškia, ką centras dabar veiks. Vienas iš pagrindinių dalykų, turbūt kils klausimų, iš karto atsakau, kad mes labai norėsime, kai jau baigsim, kaip sakyt, atsistoti ant kojų, bet jau beveik baigiam, reiškia, susiformuoti, susidėliot. Šiuos metus užbaigiam, kadangi buvo suplanuoti visų keturių centrų veiklos ir mes jas privalėjom irgi užbaigti, tarkim, politiškai ir taip toliau pagal senasias ir buvusias Švietimo mokslo ministerijos 12 metų patvirtintas programas. Reiškia, bet nuo sausio pirmos dienos mes pradėsim, reiškia, judėti link jūsų, reiškia, ta prasme, stiprinant tinklą. Tiksliau sakant, tinklo plėtra tai viena iš mūsų pagrindinių funkcijų bus. Pagal šias sritis, kurios yra surašytos. Na, tam centre buvo, reiškia, dabar yra gamtinis ir ekologinis ugdymas. Tai čia, kur dešiniai pusė, neformalos ugdymo programos pagal tas ugdymo sritis, yra metodinės priemonių sukūrimas, planai ugdymo organizavimai, kurios skirtos, toliau edukacinės įvairios programos, kvalifikacijos tobulinimas, renginiai, specialistų konsultacijos. Na, gamtinis ekologinis ugdymas yra dislokuojęs į Džiaugsmo gatvėje, kaip ir buvo anksčiau, su visais šiltnamiais, su visa infrastruktūra, su visom edukaciniam programom, kurios vykdomos, kada gali mokytojai su vaikais atvažiuoti ten vienai dienai, dviem dienom, pragauti tam tikras paslaugas,
kas liečia tą gamtinį ekologinį ūkdymą. Toliau yra daug programų, kurios pagal šitą sritį vyko kaip globė programa, Baltijos tyrimai tarptautinė programa. Viskas yra vyksta. O dabar mokslinis ir techninis ūkdymas. Tačiau kur buvo Žemūnų gatvė, visa, reiškia, sportinis techninis modeliavimas, tarkim, kur buvo, turbūt jūs savo vietose žinot, kad kartais kreipdavomės pravesti tam tikras varžybas ir renginius. Kas liečia mokslinis, tai ten turėjo mokslinės techninės pakraipos įvairias irgi projektus, kaip turim neakivaizdinę mokyklą pažinimas. Šiaip tų mokyklų turime ne vieną, jos yra kelios, šiaip pas mus Žirmūnuose buvo ta viena mokykla, dabar Džiaugsmo gatvėje ten buvo berods 5 ar 6 pagal atskiras rytis, tai mes irgi tokią sistemėlę tų neakivaizdinių mokyklų kaip ir vieną visumą padarysim, sujungsim. Na, kiek žinot, savivaldybės įvairių būdavo situacijų, kad tos tam tikros įstaigos buvo jungiamos, panaikinamos, sujungiamos, iš viso išnykdavo. Tai dabar vis dėlto mums turbūt yra vienas iš tikslų atgaminti, atstatyti tą poreikį vaikams, pasiūlymą visų šitų sričių, ką šitas mūsų centras vykdys. Be to, mūsų funkcija dar iš apart tinklo plėtros turbūt pati pagrindinė, tai yra viso neformalaus ugdymo politikos formavimas. Tai būtų. Tai vat mes dabar ten buvom susirinkę keletą posėdžių, turėjom su ugdymo plėtotės centru, su ponia Asta, turėjom ten su vaikų jaunimo centru, atsidalinti funkcijas, kad nesidubliuotų tarp mūsų, kam vienas ir kitas centras darosi, ir tiksliai išsigryninti savo veiklas. Ir ta prasme dirbti kiekvieną instituciją su savo atskirom, nu ta prasme, su savo laukais. Tarkim, dabar, jeigu yra ugdymo plėtotės centre, tas skyrius buvo suformuotas, jis veikia kaip skyrius, tai mes irgi ten pasidėliojom, ką tas centras daro ir ką mes darom, mes daugiau orientuojamės į vaikus. Reiškia, ir į kvalifikacijos kilimą tiem neformalaus švietimo mokytojams, kurie užsiima su tais būreliais aplamais, su visom programom. Va. Na, jo sveikatos ir saugos ugdymas sveikata buvo anksčiau gamtikų centrės funkcija, tai yra kartu tarp institucinis projektas tarp švietimo mokslo ministerijos ir sveikatos ministerijos. Mes tą projektą toliau vystam. Saugos ugdymas jis anksčiau, tai vadinasi, reiškia, kur anksčiau mes ir dabar toliau yra numatyta vyriausybės programai, saugokim jaunos gyvybės keliuose tas projektas, kaip žinote, šviesoforo varžybos, ten saugus rato varžybos. Ir visos kitos priemonės, kurios susijęs su vaiko sauga. Ir sauga ne tik kelyje, bet sauga ir darbo sauga, prieš gaisrinę sauga, apima absoliučiai visas sritis, kurios susijęs ir vadinasi sauga. Tai šitos programos irgi gana stiprios. Dabar derinam tarp ministerijų, kad nesusidubliuotų funkcijos, ten nemažos sumos pinigų eina šitiem projektam ir yra numatyta 13-15 metų vyriausybės programa, kuri startuos nuo naujų metų ir vėlgi mes kreipsimės į jūs kartu bendrai, rengiant šitos renginius, įtraukiant kuo didesnį skaičių vaikų ir mokytojų. Meninis kultūrinis ugdymas. Tai jeigu per visus 4 centrus anksčiau buvo tas menas, tai fotografija, kinas, keramika, reiškia, tarkim, jos labai stipriai buvo išvystytos, kaip žinot, kiekvieną mokyklą gaudavo tokios fotografijos albumus vaikų. Reiškia, kino konkursai kasmet vykdavo, reiškia, ir šiais metais vyks Vilniuje, kur kaip tas kino teatras. Skalvija, jo. Skalvijos kino teatras, kur apie 500 žiūrovų susirenka, žiūriu, reiškia, vertinimas vyksta ir tie mūsų filmai toliau važiuoja į tarptautinius, reiškia, renginius ir ten laimėm Lietuvos vaikai tikrai prizines vietas. Toliau, prie meno ir kultūros ugdymą mums dasidėjo dar muzika, dailė, šokiai, tai reiškia ir tos sritis. Tai vienu žodžiu, ta prasme, šitas darbo baras, jis tai pas mus prasiplėtė, įdėtas irgi, kadangi tai yra veikla vaikų neformaliam švietime, tai yra, kur yra papildantis formalui, tai arkim, kur yra muzikos mokyklos, bet ta, turint omeny, kur neformaliai vaikai užsiima menais, tai vat tos rytis visus dabar sueina į mūsų centrą. Turizmo ir etnokultūros ugdymas irgi labai plati sritis, kur turizmo centras vykdė, reiškia,
mokyklų muziejai, nu čia biški ginčas vyksta, bet nu, mes matom, kad nesikerta su tais valstybiniais muziejais tos veiklos, reiškia, kur buvo atskirai ministro įsakymų, toks buvo jų nuostatai, tų muziejai buvo patvirtinti ir veikia iki dabar. Etnokultūros visokie visi renginiai, kurie vykdė ir techninės kūrybos centras, ir turizmo centras dabar sujungta į vieną, kaip viena bendra programa. Irgi plačios veiklos. Taip pat manyčiau, kad šitas skyrius kuruos, ko gero, vasaros poilsį. Tikimės, kad kitais metais, ko gero, vyriausybė patvirtins valstybės lėšas vasaros poilsį organizuoti, ne tik tai iš struktūrinio fondo. Taip manom, tai vėlgi bus nemaža suma pinigų, vėlgi mes tada organizuosim tą veiklą. Kūno kultūros ir sportinio ugdymo. Šitas skyrius yra suformuotas iš vienos įstaigos, kuri buvo tas studentų sporto centras, geležinio vilko, ta prasme. Šitas didžiausias skyrius, šiaip visi skyriai yra vadovas ir 4 metodininkai, o šitas skyrius yra vadovas ir 6 metodininkai pagal savo dydį ir apimtį. Tai vėlgi tie olimpinės to žaidinės, taip toliau vėlgi darysim sutartį su naujo olimpiniu komitetu, su sporto departamentu, iš naujo formuosim savo tarpusavio santykius, tarpusavio bendrą politiką tarp to institucijos ir vaikų ir studentų. Labai aktyviai yra šita asociacija prisijungus, kiek dabar jau kaip perėmė tas veiklas, Kaune asociacija randasi, kur užsiminė grinai universijadomis, kur, reiškia, siunčia studentų sporto komandas į tarptautinius, bet ten eina iš atskiros eilutės ministerijos, iš studijų departamento, iš kitas kodas. Bet vis tiek bendroji visumo yra vienas tas veiksmas. Toliau pilietinio ugdymo skyrius, kadangi tai buvo viena programa, kurią vykdė turizmo centras, dabar mes suformavom skyrių, kur visus tos projektus, programos, tas skyrius toliau organizuos. Na, ugdymo karjerai, kaip žinot, tokia yra ugdymas karjerai, anksčiau vadinasi profesinis orientavimas. Tas skyrius techninės kūrybos centre buvo atidarytas 96 metais, jisai plėtėsi, dabar jis vadinasi ugdymo karjerai skyrius. Ir mes šitoj plotmėj centras vykdo du stambius, tiksliau dabar viena ir antras yra vertinamas, tai vieno projekto ugdymo karjerai ir stebėsenos modelio sukūrimas ir plėtra bendrajame lavinime ir profesinėme mokyme. Su mokyklomis sudarinėjom sutartis, priimam profesijos konsultantus. Šiaip, jeigu pagal sodrą, mūsų centras dabar yra virš 600 darbuotojų, pagal sodrą. Prijungus visus mokytojus, kurie yra priimti mokyklose, tai su ugdymo karjerai konsultantai. Šiaip centro struktūra 113 darbuotojų, bet pagal sodrą yra labai didelis skaičius vien per šitos du projektus. Tai to projekto apimtis 45 milijonai, infrastruktūrinė 11 milijonų. Reiškia, tai vat, kažkur tai mes vat, tokią sistemą kūrėme, kad suteikti paslaugas vaikam pasirinkti savo būsimą profesiją. Viena iš tokių trumpų ir aiškių maždaug tokių krypčių. Turime su du projektus, vieną minkštą, kitą infrastruktūrinį, su, reiškia, mokslinė techninė laboratorija kūrėme ir aplamai iš to projekto turime minkštąją dalį, kur mokslinės techninės kūrybos visi vaikai, reiškia jaunųjų mokslininkų tie konkursai pereina į tą projektą. Projektas turėjo labai didžiulį rezonansą, šiaip netgi praeitais metais jaunųjų mokslininkų konkursą gavom pačią aukščiausią apdovanojimą, vienas mūsų jaunuolis parsivežė, tai kaip Lietuvai, tokiai šaliai, tai yra labai daug, tai čia yra to projekto rezonansas, tie rezultatai. Gabių ir talentingų vaikų ugdymas, tai yra, anksčiau buvo olimpiadų skyrius, dabar jis šitaip yra pavadintas, reiškia, kiek žinote, su jumis yra daromas susitarimai kokioj mokykloj arba kitoj įstaigoje, reiškia, mes organizuojam visas dalykinės olimpiadas šalies, konkursus, nu, kažkur tai virš 50 renginių ir organizuojam virš 15 komandų išvežimą į tarptautinės olimpiadas. Tai va tokia maždaug apimtis mūsų centro. Reiškia, centras didelis, iššūkis didelis, mūsų suvokimas ateina jau į mūsų sąmonę, kad iš tikrųjų mums
atsakomybė už darbą tikrai didžiulė yra mums vadovams centro, kad tą politiką turim teisingą linkmę formuoti, padėti ministerijai tą, reiškia, tą kryptimę eiti, kadangi tai ministerija tų funkcijų netlieka, deleguoja savo tam tikras institucijas, tai, na, kad, sakant, mes visi pajustumėm geresnį rezultatą.